Kas atsitinka su krikščioniškąja teologija, jei evoliucija yra tiesa? Turbūt geriausia būtų tyrinėti šį klausimą, nepamirštant, kad Dievas yra tiek švento rašto, tiek ir gamtos pasaulio kūrėjas. Todėl šie du kūriniai negali prieštarauti vienas kitam. Žinoma, būdami žmonės ir ribotai suprasdami tiek teologiją, tiek mokslą, neretai padarome klaidingas išvadas. Todėl mums reikia kurti sveiką šių dviejų sričių dialogą ir taip ištaisyti žmogaus padarytas klaidas bei geriau suprasti abi knygas. Dievo parašyta gamtos knyga turi pakankamą įrodymų, kad visata yra sena, kad gyvybė joje sukurta per milijardus metų ir kad žmonės yra susiję su kitomis gyvybės formomis žemė dėl bendro protėvio. Šie atradimai pastumėjo krikščionis permastyti kai kurias teologinės doktrinas, tačiau svarbu prisiminti, kad pagrindinėms mūsų tikėjimo doktrinoms čia nekyla jokio pavojaus. Visgi genetikos atradimai rodo, kad šiandien žmonės nebuvo kilę iš vienos pirmykštės poros, o veikiau iš ankstyvųjų žmonių grupės. Adomas ir Ieva vis dar gali būti laikomi realiais istoriniais žmonėmis, galbūt Dievo pasirinkta pora, kuri per pirmąjį neklusnumo aktą atstovavo visai žmonių grupiai. O galbūt pasakojimas apie Adomą ir Ievą primena mums, kad mes visi vis nugrimstame į nuodėmę. Bet kuriuo atveju žinome, kad kiekvienas žmogus yra sukilęs prieš Dievą ir jam reikia susitaikymo su juo. Evoliucija kelia kitus sudėtingus klausimus, pavyzdžiui, kodėl tiek daug kančios ir mirties egzistavo pasaulyje dar prieš žmogaus nuopolį. Kai kurie žmonės remiasi laiško romiečiams 5 skyriumi ir tvirtina, kad evoliucija nėra teisinga, nes mirtis negalėjo egzistuoti prieš žmogaus nuopolį. Tačiau ištraukoje aiškiai kalbama apie žmogaus mirtį. Sudėtingesnis klausimas yra, kodėl Dievas kūrybai pasirinko tokį ilgą laiko tarpą, pareikalavusi tiek daug gyvūnų mirčių ir kančių. Iš vienos pusės mes, kaip ir Jobas, tikriausiai niekada iki galo nesuprasime slaptų Dievo kelių. Tačiau nepamirškime, kad nors evoliucija ir iššaukia tam tikrus teologinius klausimus, ji puikiai dera su tuo, ką mes jau žinome apie Dievo veikimo būdą iš Biblijos. Dievas retai veikia skubotai, veikiau mėgaujasi kūrimu ilgą laiką. Kad pasiektų savo tikslus, Dievas veikiau bendradarbiauja su kūrinyje, negu daro viską tiesiogiai pats. Dievas sukūrė procesą, kuris skatina bendradarbiavimą ir moralinį tobulėjimą, pavyzdžiui, didesnį tėvų rūpinimąsi jaunikliais bei altruizmą. Žinoma, tai negali paaiškinti visko. Plėtoti dialogą tarp evoliucijos ir teologijos yra sunku. Biologos fondas stengiasi tęsti šį darbą, remti šį svarbų komunikavimą. Kodėl? Kokia viso to prasmė? Apie tai kalbėsime paskutinėme šio ciklo filmuke.